Kažkada susikaupsiu ir įrašysiu jums įrašą apie įrankius. Kokius naudoju, kokių nenaudoju, kurie nepatinka ir kodėl ne visada tie patys brangiausi įrankiai man asmeniškai tinka. O šiandien toksai trumpas apie atsitiktinumą greičiausiai. Vieną dieną man kažkada reikėjo išpresuoti vairo kolonėlės guolius, kurie yra pusiau integruojami, vadinasi dar kitaip Zero Stack, Semi-Integrated. Tai yra kaušeliai ne iš išorės pilnai, o jie tokie įpresuoti į rėmą, bet šiek tiek išlindę. Pats guolis dedasi jau į vidų, jisai nėra iš išorės kažkaip tai. Ir tai buvo mano dviratis, reikėjo greitai išpresuoti, buvau namuose ir galvoju, ką čia tokio sugalvoti. Ir pasipuolė po ranka, va, čia ne žalvaris čia, o gal žalvaris? Ne, čia yra, oi, dieve, kaip užkrito, gal ir žalvaris. Varinis vamzdis. Varinis vamzdis, gal ir žalvarinis. Netikrinau iš tikro, koks skirtumas. Svarbu, kad jis buvo minkštas. Čia yra vandentiekio 28 diametro. Ir tiesiog nukopijavau aš Parktūso, man atrodo, įrankis panašiai atrodo. Tai Parktūso įrankis, jisai prapjautas, bet yra kietesnio metalo ir jeigu tu nori išpresuot, pavyzdžiui, vairo kolonėlę apatinį guolį, kuris yra rėme ne šitam, o būna konusinis su praplaptėjimu, taperit. Tai ten tada tu turi turėti du įrankius. Vieną siauresnį galą išpresuot tą viršutinį ir platesnį apatinį. Vat šitą va mano trumpalaikį sprendimą tai dienai, tai buvo, nežinau, prieš kiek metų, senai žodžiu. Iki šiol naudoju ir kiekvieną kartą aš jį pasiėmęs iš dėžės galvoju, dabar užsisakysiu normalų, brangų, kokį nors profesionalų įrankį ir kiekvieną kartą išpresavus guolius sėkmingai, aš jį padedu atgal, galvoju, okei, jei veikia, tai veikia. Ir jisai maža to, kad veikia, jisai puikiai veikia, nes dėl savo minkšto metalo ir minkštų kraštų jis nepažeidžia mums rėmo iš vidaus. O kai mums reikia išpresuoti platesnį taperit konusinį pusantro, nesvarbu, pusantros didžiausios, ne? Tai aš jį tiesiog praplatinu, va taip, atlenkiu, kadangi jis minkštas, jisai lankstosi, neskyla ir išsipresuoju tą guolį platesnį ir viskas. Kaina, patys įsivaizduojat kiek. Va, matosi, kad jisai pas man yra naudotas, subliuškęs galas. Čia mušam plaktuku, šitą galą įsistatom į rėmą ir išsikalam guolį. Kadangi šitam dviračiui reikia mums jį pakeisti, tai tuo pačiu ir parodysiu. Nusisukam viską, kas čia mums nereikalinga, bereikalingas svoris, ratus, vairą. Čia yra pas mus iškiša su adapteriu, šakės prailginimas. Dažniausiai tokį naudojat, kai norit pasikelti, bet visada tikriausiai nebuvo taip, kad nebūčiau paminėjęs. O, žiedų trūksta. Gerai, čia šičia viršui nebūtinas jisai. Priveržinėja mum ne šita dalis. Va, tai toks ilgas varžtas. Nesmė, ne šios dienos tema. Va. Guolis čia yra jau subirėjęs, čia paprasti, nepramoniniai.
Taip. Taip va, prisikabinkim, kad šakė pas mus nepabėgs. Taip. Žiedelius pasidėkim į šalį. Dangtelis matosi jau deformuotas, aš tai iš karto pastebėjau. Jo, čia tiesiog pigūs guoliai, kurie greičiausiai jau suvažinėjo mum guoliavietę. Ir o pigūs guoliai, tai ką aš turiu omeny, tai va tokie paprastai su separatoriumi, įsideda ir viskas. Nieko rimto. Nors bus ir kitą kartą FSA parašyta, kažkokie tai. O dar, netgi mano kanale yra video trumpas apie vairo kolonėlės guolių keitimą ant GT dviračių ir ten pagal specifikaciją gamintojo nurodyta, kad turi būti pramoniniai guoliai arba kasetiniai, bet buvo va tokie vaidėti. Taip. Noriu aš dar kažkaip tai čia užfiksuoti vairą, kad jisai mum neišskristų kur nors. Taip, taip. Va, pasidarau stabiliai, kad čia laikytųsi. Vairas laikosi, šakė laikosi, kad nieks niekur neišlėktų ir nenukristų. Kaip šitas įrankis veikia? Tai, kaip ir minėjau, lygiai toks pat yra Unioro, Parktūso ir dar begalė kitų įrankių gamintojų, kurie pagaminti būtent taip va. Pirma viršutinį, čia šiuo konkrečiu atveju yra vienodas, ir apačia ir viršus, tai be skirtumo kurį. Atsargiai, kad negauti makaulę. Jo, jisai taip va būna išlekia ir kitas lygiai taip pat. Taip. Čia kadangi jau prilaikyti nieko nereikia, tai iš apačios va taip va lengvai nieks niekur neskrenda. Štai tokie yra guoliavietės kaušeliai. Guolis čia įsideda ir funkcionuoja. Tai šitą dalyką mes dabar keisim. Prieš kažką tai dedant ir kišant. Aš jau žinau, koks čia standartas. Dažniausiai šitas ir būna 44, bet prieš dedant vis tiek pasimatuoju, būna vat, kažkokie ekskliuzyvai pasipuola, kur netikėti. Tai tu nusiperki guolį, galvoji, kad čia tiks, pasiruoši viską, susitepi rėmą, susitepi ten tos guolius, pradedi presuoti, o ten visai ne tas dydis. Tai tiesiog kontro patikrinimas. 44. 44. Pasivalom. Yra netgi įrašas pilnas vairo kolonėlės guolių keitimo, bet ten toksai greitas prabėgom parodymas, o čia su paaiškinimais šiek tiek. Taip, nesu nupirkęs guolį, kur tu nebrangus, bet kokybiškas. Čia First Components, kiniečiai, kas be ko. Uždari guoliai 44. Neparašyta ZS ar net ZSS. Vairo kolonėlės guoliai turi savo specifinį žymėjimą, vadinasi šis SHIS. Tik tai taip. Tai išsišifruoja. Kažkaip išsišifruoja. Žinau, net pamiršau.
standart, ten kažkas tai set. Ant šitos dėžutės, man atrodo, lipdukų jisai čia tiesiog užlipintas. Turi būti nurodyta. Tikrai. Užlipintas lipduku. Nes aš žinau, kad šitas gamintojas tai nurodo. Va. Komplekte būna ir nauja gėlytė šakiai įkalti. Tai čia tuo atveju, kada jūs surinkinėjat naują dviratį, tai šakė nauja neturi gėlytės. Ir bus štai va tokie patys du kaušeliai, bet konstrukciškai skiriasi, nes jie turi viduj jau pramoninį guolį. Šakiai reikės persipresuoti, kaip jinai lietuviškai vadinasi, guoliavietė, crown race angliškai. Šiaip visa terminologija sudėtingai pereina į lietuvių kalbą. Tai tikriausiai pastebėjot, kad net ir tarp dviratininkų koks nors pokalbis, jeigu būna, tai jisai dažniausiai su daug angliškų terminų. Išsiemu guolį, nors ir nebūtina, tikrai nebūtina, bet jisai čia nėra įpresuotas, jis tiesiog įsideda lengvai. Kad mums neiškristų, bepresuojant šito būtent atveju, šitie kaušeliai yra vienodi. Pasidedu iš šono guolius, nesupainiojam nieko, kur crown race'as turi būti ir būnat jūs padaro tokią klaidą, pas mane atvažiuojat, vairas nesisuka, kažką pridirbau. Jo, guoliavietė, guolis, žiedas, kuris guolį sutvarko, prispaudžia. Dar dažnu atveju, ne visada netaisyklė, šita va tarpinėlė, kuri yra distancinė ir ant kurios gulasi tada mūsų dangtelis vairo kolonėlės ir būtent taip vat veikia. Tai va, jūsų klaida būna kažkaip atvirkščiai va taip įdedat, arba šitą iš viso pamirštat, kažkur pametat, neįsivaizduoju kaip taip ten, arba tą va distancinį žiedą neuždedat ir nebelieka tarpo tarp guolio ir dangtelio ir jisai tiesiog suveržus vairo kolonėlę pradeda trintis ir nesisuka vairas. Nepamirštam. Visas detalės laikot šalia. Taip. Susipresavimui mums reikės specialaus įrankio. Galima namų sąlygom kažkaip su plaktuku, su meduku gražiai po truputį represuoti. Šitie būtent guoliai zero stack pusiau integruoti. Sutinku, gerai. Jie gan tiesiai jums susimontuos. Būtinai susitempam paviršius, ant kurių mes čia presuosim, nes kitą kartą gali pradėti mum ir traškėti. Dar šitie kaušeliai yra plieniniai, rėmas aliumininis. Nenorėčiau, kad čia kas nors su laiku pradėtų koroduoti, galvaninė reakcija, tai susitepam būtinai. Galima bandyti presuoti iš karto buvo, jeigu turit gerą įrankį. Aš tai mėgstu po vieną. Turiu netgi 2 įrankius tam reikalui. Galima panaudoti
miniklio veleno guolių presą presfitui, kur yra naudojami suveržimui, bet ten dažniausiai ašis būna trumpesnė. Tai jeigu vairuoja kolonėlė aukšta, tai tos ašies neužteks ten suveržimui. Tai specialus daiktas. Visokiem čia standartam įvairiem. Šitų mums neprireiks, čia yra seniesiam guoliam, o mes supresuosim tiesiog taip. Greitas nuėmimas. Rankena iš viršaus visada, nes iš apačios remtis tiesiog į rėmą. Taip. Taip. Žiūrim, kad būtų tiesiai, neskersuotų. Ir viskas. Be reikalo ištraukiau. Apačioje jau ten sutepta. Sutepsiu kaušelį. Iškart pasidedu taip. Ir užmaunam. Patiesinam, kad būtų tiesiai. Va. Ir nepaliekam jokių tarpelių, kad nieks niekur nesišviestų. Gražiai sulig kremu. Tvarkoj. Tos guolius, kuriuos aš ištraukiau, tai jums taip ar taip reikės išiminėti, nes jie būna nesutepti. Ten labai plonas toksai skysto tepaliuko sluoksnis. Kol nauji, tai nieks traškėti nepradės. Tiesiog su laiku ten papuls drėgmė į tarpelius ir liks dulkės kažkokios nuo vandens, lieka apnašos ir traškėti pradeda. Ir todėl, jeigu kada nors žiūrėjot kokių nors dviračių surinkimus, ten YouTube'ai yra tie Dream Build pavadinti. Ten visur taip gerai tepalą užtepa. Per daug jo tepa, bet jisai realiai ten reikalingas. O per daug, tai sumontuoti viską jo, tinka, ok, bet kai po to reikia ką nors ardyti ir viskas tepale, ir tas tepalas, jeigu kokybiškas, rimtas, limpa žiauriai, tai tokį dviratį ardyti, remontuoti ten visas tiesiog išsimazuoja, turi valymo chemiją naudotą, chemiją kvepuoji, šiaip savo malonumas. Taip, šitą mes paruošiam. Beliko šakiai nuimti tą Crown Race. Taip, kadangi čia yra stabdžiai pajungti prie jos, nusisuksiu stabdį nuo šakės, nes jisai realiai čia mums trukdys. Reikėjo iš karto tai padaryti, bet kai filmuoji, tai ne visada taip greitai ir sumastai. Va, taip atrodo tas apatinis žiedelis Crown Race'as, kuris yra kitoks, nes naudojamas kitas guolis.
šičia paviršius plokštuma bus plokščia, o štai čia pritaikyta tam guoliui su separatoriumi. Ir tas guolis va šitą vat vietą sudėvi ir tada susėda, pradeda negražiai mums suktis ir panašiai. Tai brangesni, geresni guoliai tarnauja ir ilgiau, ir mažiau problemų. Ir jeigu jum ateity reikės pasikeist, pavyzdžiui, o viską važinėjant mes suvažinėjam, tai šitos detalės net nebereikės keisti. Mes tiesiog guolius išimsim, iš esmės net naujų kaušelių neprasuosim. Guolius lauk, naujus guolius in ir susukam. Viskas. Jokių presavimų šitų. O vat su tais paprastais separatoriniais jie ten išvagoja griuvelį ir viskas. Ir neveikia. Gali tos guolius keisti, kokius nori. Separatorinius. Taip. Kaip mes šitą čia nuimsim? Jeigu pastebėsit, jeigu va patys užsimanysit daryti, yra tokie tarpeliai, kur gali įkišti atsuktuvą ir tipo įkiši ir ne. Čia reikia pakankamai daug jėgos, egzistuoja specialūs įrankiai, įvairių ten tų konstrukcijų, bet aš jų neturiu ir net neplanuoju, nes tokia konstrukcija yra ant pigių dviračių, ant normalių dviračių, ten iš viso tas žiedelis būna su praplyvimu, tu jį nuėmei, uždėjai, čia yra seniena. Dėl senienų mes nesiinvestuojam ir veikimo principas tų visų įrankių lygiai toks pat. Ten tiesiog reikia pakabinti ir nušauti. Tai šičia įstatysiu peilį į tą tarpelį, gražiai, niekur neišakę, o būtent į tą tarpelį, kuris ten šviečiasi. Ir plaktuku per šitą vietą stuktelsiu ir jisai nušoks. Kartais lengviau, kartais sunkiau, bet aš va taip darau, nes tai yra paprasčiau. Plaktukas. Paprastai ten žemės, ant grindų pasidedu, bet šį kartą, kad jūs matytumėte. Va. Taip, pajudėjo. Iš kitos pusės. Žymės ant šakės be abejo liks. Šiokios tokios, žiūrint, kaip atsargiai ir kaip tiesiai jūs pataikysit į tą tarpelį. Bet aš čia dėl jų visai nepergyvenčiau. Va. Pakilo žiedas. Einam dar aplink. Pavyzdžiui, karboninės šakės, kai kurios iš viso tokio dalyko neturi šito žiedo. Ten yra suformuotas paviršius taip, kad guolis gultųsi tiesiai ant jo. Bet ne visos šakės taip padarytos. Va. Ir jau kada jis pas mus nusipresavo, matot, tą tarpas ten šviečia. Op. Tai jau tada galima kažką tai įkišti, nes jisai jau atsileidęs, dar nenulėkęs, bet jau jisai pradėjo judėti. Net jėgos nereikia. Tiesiog iš vienos pusės, iš kitos pusės. Bet net ne žemyn,
o statom iki galo ir į viršų. Ir tada nepaliekam žymės iš išorės. Dar reikia paminėti, kad neišdraskykim viso to paviršiaus, ant kurio gulasi šitas mūsų žiedas, nes jeigu mes tą paviršių pažeisim, mūsų žiedas gali užsipresuoti iš šonų ir tada bus perkrova guoliui. Ir jisai ilgai netarnaus, suksis šlykščiai, gali klibėt. Va, jau čia jisai viskas nusimontavo. Tiesiog pigus guolis, tiesiog plienas. Viską gerai pasivalom. Švis visus paviršius, viską, kur gulasi naujos detalės, nauji varžtai, nauji sriegiai, ar ten kažką įsukinėjai, viską reikia išsivalyti. Tik tada išvengsit problemų. Jeigu pradėsit ant purvino kažką tai montuoti, kažkas atsistos šonų ir nepavyks. Taip, dar pasipučiu, kad mūsų 100% nebūtų kokių nors. Ir va, pavyko gražiai nuimti. Vieninteliai vietoj, kur aš čia galva patį kraštelį su peiliu truputėlį va brūkštelėjau žiūrėdamas į kamerą, bet visai nebaisu. O visa va šita vieta gražiai nusimontavo. Presuosim dabar naują. Paviršius susitepam, kad su laiku nepradėtų čia mums traškėti. Taip. Taip. Ir iš rankos čia neužsidės. Turiu specialų komplektą presavimui. Crown Race Press vadinasi. Taip. Jo, šitas pagal dydį. Ir dažnu atveju čia net plaktuko nereikia įsivasti. Arba per čia su plaktuku kalame, tai taip paprastai pasižiūriu, kad nebūtų jokių tarpų. Gerai jaučiasi, kad jau ir garsas pasikeitė. Atsisėdo į savo vietą. Va. Nepažeidžiam ir tos vietos, ant kurios guolis gulasi. Šičia pas man gyva, jinai grinai išorinę paima žiedo dalį ir užpresuoja. Viskas. Beliko viską surinkti atgal. Nepamirštam eiliškumo. Čia ant viršaus guls guolis. Taip. Kur tas guolis? Va. Vis dėlto reikia čia kažkokių tai įrankių, kaip tą žiedą užpresuoti jo nepažeidus. Gal ir yra kokie variantai, kokį platesnį vamzdį paimti, kuris
atsigultų ant jo kraštų, o ne ant tos vietos, kur guolis remiasi. Ir jo tikriausiai irgi galima taip pat vamzdį uždėjus su plaktuku jį užpresuoti čia. Praktiškai gausis neturint pirktinių įrankių. Net nepraktiškai. O taip ir bus. Tiksliau būtų, jeigu jūs darytumėt namuose patys. Va. Taip. Eiliškumas. Guolis. Taip. Įsideda. Nepamirštam tarpelius susitepti. Taip. Aš tą propjovimą šito žiedo, kuris guolį mum reguliuoja su žiedais iš viršaus, tai dedu į tą pusę, nes iš priekio vanduo, jeigu papuola, kažkur važiuojat per lietų veža dviratį iš priekio, tai papultų tiesiog pro tą tarpelį vanduo, o čia sumažinam tikimybę. Viršutinę dalį sutepam, kad žiedai irgi nepradėtų traškėti. Va. Oi, taigi dangtelis. Dangtelis, kiek matau, tokio pačio aukščio. Su tarpinė šitas naujasis. Tai atsargiai nepažeidžiam tarpinės, užmaunam. Taip. Žiedukai. Taip, žiedukus uždėjau, tai tą dangtelį dėjau, jisai visą tepalą mum ir nubraukė. Taip, taip. Štai taip. Pažiūrim, ar teisingai čia buvo iš viso viskas surinkta. Panašu. Taip, kur mūsų tas varžtas didysis. Varžtą irgi sutepta, ant sausų buvo susuktas. Iš viršaus daug vandens kliūna ir kitą kartą būna neįmanoma atsukti. Pradedi sukti, pažeidžia gėlytę. Turi tada tą gėlytę išoperuot. Daug reikalų dasideda lygioj vietoj. Vien tik dėl to, kad montuojant nebuvo sutepta. Čia stipriai neveržiam. Ant dangtelio šito netgi parašyta 4 Nm maksimum. Aš tai darau iš rankos, pajausti guolį, kada jis jau susiveržia, nebekliba. Žiedai neturi prasisukinėti iš pirštų. Kaip ir viskas, uždėsiu ratą, stabdį atgal, sureguliuosiu, užveršiu varžtus, vairo iškišos kartu su tuo adapteriu. Tai va, ir pasistačius dviratį ant grindų po visų šitų darbų, dar yra sveika truputį jį taip padaužyti priekiu. Pajudinti, paklibinti stabdį užspaudus ir padaužyti. Tas visas tepalas, kurį mes ten užtepiam, tie guoliai gali ne iki galo įsispausti, viskas tada, kada jūs dar jį paminkot, padaužot, susėda iki galo
ir atsipalaiduoja. Tai neskubam išleisti ar važiuoti, dar jį pramaigom ir tada iki galo viską daveržiam, suveržiam pagal reikalavimus. Jeigu jūsų šakė kokia nors karboninė, iš viso labai kritinis dalykas, žiūrėti tuos užrašus, kur yra newtonmetrai nurodyti, neturėsit problemų. Atrodo, viską paminėjau, tikiuosi nebuvo čia labai sudėtinga, bandau jum paaiškinti labai tokia primityvia kalba, ruduo, po visų poilsių pasivažinėjimų, tikiuosi bus daugiau techninių video apie kažkokius va tokius niuansus. Susikaupsiu, padarysiu atskirai apie įrankius. Šiandien tiek. Čiau.